Ar kada nors galvojote, ką darytumėte, jei planas A nesuveiktų? Filmuose slaptasis agentas visada turi planą B. Jis išsisuka iš bet kokios situacijos, išlipa sausas iš vandens. O mano istorija kitokia. Jokio plano B nebuvo. Turėjau tik vieną svajonę, tik vieną kelią. Laikiau rankoje bilietą, kuris turėjo vežti tiesiai į mano ateitį. Buvau įsitikinęs, tai kelias, kuriuo turiu eiti, bet priėjęs prie traukinio išgirdau: šis bilietas netinka šiam reisui, jaunuoli, juo galite važiuoti kitu maršrutu. Buvo vakaras, žibintų šviesoje mačiau, kaip paskutiniai traukiniai pajuda iš vietos. Žmonės juose atrodė laimingi, tarsi žinotų, kas jų laukia kitoje kelionės pusėje. Aš stovėjau vienas ant perono krašto, rankoje laikydamas bevertį popierėlį. Ir tada, kitame perono gale, pamačiau dviratį, neprirakintą, tarsi paliktą man. Aš negalėjau susitaikyti su tuo, kad nesu traukinyje. Aš paėmiau dviratį ir pradėjau važiuoti palei bėgius. Kelias buvo sunkus, dviratis drebėjo kaip ir mano rankos ant jo. Važiuojant, staiga sprogo priekinis ratas, kritau veidu į žemę. Pajutau skausmą tiek išorinį, tiek vidinį. Pakėlęs galvą, toli miške pamačiau šviesą. Nuėjau ten ir sutikau žmonės, bendruomenę. Jie mane priėmė. Jie man nepasakė, kur eiti toliau, tik davė naujus batus ir laisvę rinktis savo kryptį. Kelias, kuriuo aš ėjau, nebuvo sumindžiotas kitų, bet nuo tos dienos jis tapo manuoju. Nuo mažens mačiau tik vieną kelią – tenisą. Pradėjau žaisti būdamas 7 ir gręždamas dantimis laukdavau kiekvienos treniruotės. Tenisas buvo mano tapatybė, o mokykla tuo metu tik fonas. Paauglystėje viskas atrodė paprasta. Laimi varžybas, tampi tarp geriausių. Ir dar tada 16-mečių kategorijoje buvau patekęs į Lietuvos 10-tuką. Tas bilietas, apie kurį kalbėjau pradžioje, aš tikėjau tikrai, kad jisai mane veža į profesionalų sportą. Bet 2019 metais viskas pasikeitė. Susidūriau su rimtomis traumomis ir prie to pačio prisidėjo tas pandemijos laikotarpis. Negalėjo būti blogiau. Šios aplinkybės sustabdė mano žaidėjo kelią. Po šio įvykio aš savo uždaviau klausimą, kurio niekada savo nebuvau uždavęs, kas aš esu, jeigu ne žaidėjas. Ir kaip aš galėčiau likti ten, nuo kur viskas prasidėjo, tik jau kitaip. Vieną dieną viskas pasikeitė. Gavau pasiūlymą iš Alatus teniso akademijos išbandyti save trenerio vaidmenyje. Pradėjau nuo mažų vaikų ir pabaigiau suaugusiais mėgėjais. Iš pradžių, kai tik pradėjau dirbti, kiekviena treniruotė buvo pamoka ir man, todėl mes augome kartu. Pamenu, kaip vieną kartą buvau nuėjęs treniruoti paauglių. Kai aš atėjau į kortą, aš pamačiau jų akis, jie pagalvojo, kad aš kažkoks esu naujokas jų grupiai. Ir kai prisistačiau, laba diena, aš esu treneris, šiandien jūs treniruosim. Jie taip į mane pasižiūri, viskas buvo aišku, jie tiesiog negalėjo patikėti, kad tokio amžiaus žmogus gali kažkokias žinias atnešti ir kažkaip patobulinti jų žaidimą. Tačiau laikui bėgant viskas pasikeitė. Kodėl? Nes su laiku aš ne tik pradėjau aiškiau kalbėti, su ko buvo gana blogai, jo, bet ir tuo pačiu aš įrodžiau, realiai taip, aš turėjau įrodyti, kad iš tiesų, ką aš sakau, tai veikia. Ir vėliau aš supratau, kad iš tiesų nesvarbu, kiek tų metų, svarbu yra, kiek tu nuoširdumo atneši ir žinių, kurie gali patobulinti tenisų įgūdžius pažaidėjus. Todėl aš noriu pabrėžti, kad jeigu tavim abejoja, viskas gerai. Surask savo stiprybės ir leisk joms kalbėti už tave. Ir su laiku žmonės pradės tavim tikėti. Aš tęsiau savo
Aš tęsiau savo treniravimą, džiaugiausi tiek aš, tiek mano auklėtiniai, kurie galėjo panaudoti mano duotas žinias praktiškai. Ir trenerio vaidmuo tapo man artimas, bet gyvenimas nustebino mane dar kartą. Įvyko tai, ko aš visiškai nesitikėjau. Ir aš buvau pakviestas į tokį teniso pasaulį, kur trenerystė įgyja visiškai kitokią prasme. 2024 metais gavau pasiūlymą treniruoti neregius ir silpnaregius. Tai tik buvo besivystanti sritis Lietuvoje ir niekas nežinojo, koks potencialas slypi šiame sporte. Aš pats nežinojau, aš net neįsivaizdavau, kaip atrodo šitas sportas, nei kaip treniruoti žaidėją, kuris nemato. Aš uždaviau savo klausimą, kaip aš galiu treniruoti žaidėją, kuris nemato kamuoliuko. Man tuo metu atrodė misija neįmanoma. Dėl tokios žinių stokos, ką normalus žmogus būtų padaręs, pasigūglintų. Nuėjau, pasigūglinau, pasižiūrėjau, kaip atrodo šitas sportas, kaip treniruoti žaidėjus, tokius, kurie nemato. Suradau informacijos tiek, kiek, mažiau nei tikėjausi, tačiau kai aš buvau internete, nusipirkau naujus sportbačius. Ir turbūt man reikės palikti atsiliepimą. Ačiū, batai buvo dėžėje. Tuo metu jaučiausi kaip futbolininkas, netyčia nuėjęs žaisti krepšinio varžybas už Vilniaus Ryto komandą. Bet po truputį įsigilinau, supratau specifiką ir pritaikiau savo žinias prie šio sporto. Taigi, apie treniruotės. Tai treniruotėse yra naudojami minkšti putplasčio kamuoliukai, kurių viduje yra skambantis rutuliukas, kuris leidžia žaidėjui lengviau nustatyti kamuolio atsimušimo vietą. Taisyklės yra taip pat pritaikytos pagal žaidėjų regėjimo galimybės. Pavyzdžiui, B1 kategorijos žaidėjai. Šiems žaidėjams leidžiama kamuoliu atšokti 3 kartus. Ir jie žaidžia mažesnėje aikštelėje nei standartiniam tenise. O B2, B3, B4 kategorijų žaidėjai žaidžia šiek tiek didesnėje aikštelėje ir kinta kamuolio atšokimų skaičius. B2 kategorijos žaidėjams leidžiama 3 kartus, B3 2, B4 1 atšokimas. Treniravimo pradžioje yra daug skiriama laiko kūno pojūčiui erdvėje ir sprendimo priėmimui judesio metu. Taip pat svarbi yra žodinė komunikacija. Komandos, kurias treneris pateikia prieš arba po smūgio. Kodėl? Nes kalbėjimas gali sutrikdyti žaidėjo dėmesio koncentraciją ir savarankiškumą priimant sprendimus žaidimo metu. Viename iš tyrimų buvo įvertinti 5 pagrindiniai jutimo organai. Tai yra rega, klausa, uoslė, skonis ir lytėjimas. Taip pat ir papildomi pusiausvyra, temperatūros ir skausmo jutimas. Tyrimo autoriai padarė išvadą, kad svarbiausioji juslė yra rega. Po jos eina klausa, o pusiausvyra, kas buvo įdomu, buvo įvertinta kaip 3 pagal svarbą, aplenkiant lytėjimą, skonį ir uoslę. Kai žmogus netenka regos, jo svarbiausias informacijos kanalas iš aplinkos tampa klausa. Jinai leidžia orientuotis erdvėje, jausti atstumus ir išgirsti garsus. Remiantis kitų tyrimų, regos sutrikimų turintys asmenys pasižymi sunkesnių gebėjimų išlaikyti pusiausvyrą dinaminėmis sąlygomis. Šie tyrimai leido man suprasti, kad dirbant su tokiais asmenimis, žodinės komandos turi būti pateikiamos laiku, nes jos turėtų padėti, o nesutrukdyti. Nes jeigu bus per daug pašalinio garso, per daug dirgiklių, žaidėjas tiesiog nepadarys smūgio tvarkingai. Dėl šių dalykų aš supratau, kad šitas sportas reikalauja daug dėmesio siekiant gerų rezultatų. Laikui bėgant, kol mano auklėtiniai tobulėjo, kol mes treniravomės, mano žaidėjai gavo galimybę parodyti tą, ką jie išmoko per šį laikotarpį.
2024 m. lapkritį vyko pirmas Lietuvos čempionatas ir vienas iš mano auklėtinių pasiekė antrąją vietą tarp neregių, kitas mano žaidėjas tapo Lietuvos čempionu tarp silpnaregių. Jo, šokas buvo tiek man, tiek jiems. Ir paskutinį kartą aš buvau taip pat nustebęs, kai buvau pamatęs pirmą žiemos šildymo sąskaitą. Nuo tada treniruojuos iki šiol, bendruomenė plečiasi, mes kartu augome ir dėl to, kad aš matau mano darbas, mano investuotas laikas nėra veltui, mano asmeninė motyvacija tik tai stiprėja. Šiais metais buvau pabaigęs kineziterapijos studijas ir galiu pasakyti, kad tai yra vienas iš svarbiausių dalykų, kuris pakeitė mano požiūrį į treniravimą. Galiu tikrai pasakyti, kad jeigu ne šios studijos, mano kelias būtų šiek tiek nukrypęs į kitokią pusę. Šie mokslai leido pamatyti žmogų iš kito kampo ir tas matymas leidžia pamatyti kompensacinius judesius, kai žmogus negali atlikti to ar ano judesio. Turiu ne tik žaidėjo patirtį, bet ir profesinį pagrindimą. Matau daugiau ir galiu padėti giliau. Šis derinys, profesionali teniso patirtis plus kineziterapinis požiūris, duoda ne tik didesnį pasitikėjimą savimi, bet ir realiai didesnį pasitenkinimą savo darbu, savo kūrybą. Jaučiu, kad šiuo metu esu savo lėkštėje ir iš jos nenoriu išlipti. Tai buvo mano 3 metų kelionės istorija. Aš džiaugiuosi, kad buvai iki galo ir skyrei man savo laiką. Jeigu tu esi teniso entuziastas ir domiesi sportu, šiame kanale surasi daugiau turinio šią temą. Tačiau šis video buvo skirtas ir tiems, kurie dar vis ieško savo kelio. Ir galiu pasakyti vieną, kad pas kiekvieną žmogų tas kelias yra. Tik šį kelią nesurasi kažkokiu telefoniniu GPS navigatoriumi. Jį reikės atrasti pačiam. Su jumis buvo Nikita. Susitiksim korte.